Sveiki, šį vėjuotą rytą viešime UAB Raseinių žuvininkystės viename iš prūdų, kur plotus šitų karpinų užima maždaug 1300 hektarų. Kodėl mes čia esame? Priežastis tokia, kad prasidėjus karui, ar ne Ukrainoje, įvairių būdų yra ieškoma kuo daugiau užauginti maisto medžiagų, maisto produktų. Tai šis ūkis yra labai inovatyvus, dirba tikrai patyrę specialistai, kurie apie 20 metų ir daugiau turi vienas specialistas patirties, ūkininkaujant būtent žuvininkystės ūkyje. Ir tuo tikslu yra sukurta visa schema, kaip pamaitinti ne tik tai žmogų, bet ir pačią žuvį. Tai žemės ūkis, tai yra augalininkystė, įneša didelį indėlį į pačių žuvų mitybą, tai yra pasėliuose yra užauginami javai, žirniai, šiemet čia bus auginami šitame prūde, bus nusausintame, kuris yra nuo rudens nusausintas ir paliekamas dezinfekcijai, bus auginami kukurūzai. Aišku, bus dalis auginama, ne visas plotas, kaip toliau papasakos mum direktorius Antanas, kokiu būdu augina, kad ūkis viską daro ekologiškai. Ir plačiau apie tai ir pakalbėsime. Labadiena, esu Antanas, Raseinių žuvininkystės direktorius. Šiuo metu mes esame Raseinių žuvininkystės tvenkiniuose. UAB Raseinių žuvininkystė turi 1300 hektarų. Kasmet užauginama žuvies apie 800 tonų. Šiai žuvį pašerti mums reikalinga apie 2000 virš 2000 tonų pašarų. Daugiausia tai yra kviečiai. Kviečius mes užauginame patys, tai turime apie 500 hektarų žemės, kuriuose auginame kultūrą skirtą būtent žuvims maitinti. Susidūrus su trašų kainomis labai iškilusiam, kaip pavyzdžiui šiemet, kur azoto tenais toną trašų kainuoja virš 1000 eurų, tai nusprendėme daryti tokius kaip ir eksperimentus ir pačiuose tvenkiniuose sėti kultūros, kurios padėtų ir įterptų galbūt maistinių medžiagų, kurios maitinasi patys karpiai. Tai būtent šiame tvenkinyje šiemet planuojama auginti ir sėti kukurūzą, kurį bandytumėm toliau rudenį mes jį kažkaip tai ar kažkokiu būdu susmulkinti arba nupjauti tik tai palikti. Ir sudžiuvęs kukurūzas ir užliejus vandenį rudeniui naujam sezonui mes sukursim tada natūralų planktoną. Tokiu būdu mes mažinsime kaštus ir reikės mažiau kviečių ir pašarų sušerti būtent šiame tvenkinyje. O kitą dalį žemės ūkyje galėsime galbūt parduoti ir tai mes susimažinsime kaštus auginimo.